Bespasoil tarptautinis tinklas skirtas skatinti 4 geriausios praktikos pavyzdžius dirbožemio sveikatos srityje Europoje. Sveiki, mano vardas Saskija. Kartu su kolegomis iš 8 šalių mes plėtojame žinių mainų tinklą apie dirbožemio sveikatą. Kaip tai darome ir kokiu priemonių galite imtis norėdami pagerinti ir palaikyti sveiką dirbožemį, galite pamatyti šiame vaizdo įraše. Norėdami pamatyti vaizdo įrašus, kuriuose yra išsamesnės informacijos, peržiūrėkite mūsų Best for Soil vaizdo įrašus. Best for Soil yra Europos žemės ūkio inovacijų partnerystės EIP Agri dalis. Best for Soil projekte dalyvauja mokslininkai, ūkininkai ir konsultantai iš 20 Europos šalių. Jie kaupia žinias apie dirbožemyje plintančias ligas ir kenkėjus, formuoja geriausią praktiką dirbožemio sveikatai ir derlingumui palaikyti bei gerinti. Best for Soil padeda asmenims užsiemantims tiesioginę žemės produktų gamybą. Pirma teikia dirbožemyje esančių patogenų ir nematodų, darančių įtaką pasėliams duomenų bazes ir antra dalinasi geriausia jų valdymo praktika. Visa informacija pateikiama 22 Europos kalbomis. Kartu jie parengė metodų rinkinį, kaip pagerinti dirbožemio sveikatą. Dirbožemio sveikata yra dirbožemio gebėjimas susidoroti su ligomis ir kenkėjais, palaikant pakankamai žemą jų populiacijos lygį, kad nepakenktų pasėliams. Ilgalaikis intensyvus žemės ūkis daro neigiamą įtaką dirbožemio sveikatai. Kartu su didėjančiais sintetinių pesticidų naudojimo apribojimais reikia skubiai surasti alternatyvių metodų, kurie būtų skirti dirbožemio sukeliamoms ligoms kontroliuoti ir kiek įmanoma sumažinti. Optimizavus sėjomainą ir pakeitus kai kuriuos auginimo technologijos metodus, per dirbožemį plintančios ligos gali pasiekti ekonomiškai nereikšmingą ribą arba net iš viso išnykti. Best for Soil duomenų bazės ir rekomenduojamos priemonės padeda individualiems augintojams suprojektuoti jiems tinkamą sėjomainą ir turėti sveiką dirbožemį. Geriausia sveiko dirbožemio sukūrimo ir palaikymo praktika apima komposto ir organinių trąšų naudojimą bei augalų, skirtų žaliajai trąšai ir tarpiniams pasėliams auginimą. Šie metodai gali padidinti augalų derlių, pagerinti dirbožemio sveikatą, padidinti dirbožemio organinių medžiagų kiekį ir sumažinti patogenų populiacijas arba užkirsti kelią jų atsiradimui. Patogenų ir nematodų protrūkiams suvaldyti ir likviduoti ir tuo pačiu palaikant sveiką dirbožemį gali būti naudojami kiti būdai, pavyzdžiui, anaerobinis dirvos dezinfekavimas ADD ir biologinis dirvos solarizavimas. Visa informacija yra laisvai prieinama Best for Soil svetainėje, įskaitant ir atviros prieigos duomenų bazes, tinklaraštį, vaizdo įrašų vadovus ir informacinius lapelius. Bet kuris specialistas gali nedelsdamas pradėti įgyvendinti atitinkamą sėjomainą ir novatoriškas strategijas, skirtas kontroliuoti dirbožemyje esančius patogenus ir tuo pačiu pagerinti dirbožemio sveikatą. Best for Soil tarpininkai konsultuoja ūkininkus ir kitus suinteresuotus asmenis informaciniuose renginiuose ar regioninėse konferencijose, kurios yra organizuojamos 20 Europos šalių. Esant poreikiui, kai norima sužinoti daugiau apie konkrečias Best for Soil propaguojamas temas, tarpininkai gali suorganizuoti seminarus ir vietinėms suinteresuotoms grupėms.